Taip, aš nemėgstu mokyklų, nemėgstu švietimo sistemos, kur meluojant iš tikro gaminamos iškamšų schemos. Mąstantis faktas klaidų, bijantis kyborgai su įsiūtais implantais paklusnus dvigubai. Nemėgstu konvejerio masinio mąstymo, kur po laisvės vėliava nuolat mus gazdina dalina į klasterius, segmentuoja pagal targetą. Ar realu, kad pirksti flamasterius, jei nevaikštai į supermarketą, kažkam tapom klientai, kažkam vis dar potencialus. Statistika liekam vis vien, tai į popieriuką sistemai mus įpakaus. Kakaos, reklamos, supermamos, supertėčiai, vaikai indigo, blindas piečiai, sutikėti kviečia, herojai melo pasakėčios, ups, ir tampam paklusniais piliečiais, paviešinam skilėčia, tačiau pasaulis stebina, paduoda letina, arba kartais nudegina, pletkina, retina, savo ir svetimą drebina, ir kartais truputėlį išlepina, perpisa mane, demonai bekina, smegenų terpisa, kaip pinčiukai pelkisa, keikisi, todėl kartosiu to, kol atsipeikisi. Todėl kartosiu to, kol atsipeikėsi. Kartosiu to, kol atsipeikėsi. Čeka, laikyk ataką mano mikrofuo krypo. Mentalitetas agro, nuo mikro, dabar ant makro. Pricelė feisai, nuo VIP iki NATO. Jo mielas klausytojo, paskambik savo advokatui. NATO kaip kulkos iš AK pataiko snaipą. Akis į akį per taikiklį, blėsėk savo laiką. Minutės taika pabaigė kalba ministro. Kai aš hatą jo pašventinu, benzinu iš kanistrų. Anarcho džihad, radikalų lyga undercover. Fuck Nazi, game over. Sakiau pabūsk iš komos, tu jau prisimeni ovi. Įjum savo brain paigų, žmonų netvirtai ant kojų stovi. Pastovi kuva tu būktas, asociali kultūra, aplinkos produktas. Tu punktas, o mes tie, kurie pasako visą tiesą. What the fuck ir morda, nuo kalų gramdo mėsą. Kreminiai, teminiai, piemenis, kiemetai, mėmeliai, sisteminiai, vienetai tampa probleminiai, džiunglėse, cheminiai, leveliai, jungiasi, dieve, tai ką mane tu įrėminai, drumslėse, mano demonai lauk, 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 mano demonai lauk. Kuva už būvį ant asfalto stovi. Mano vidinis demonas paruoš kokteilį. Super molotovo, super nova, super koma. Tapau invisible iš paklusnos piliečių. Pavirtau staiga į kriminal. Legalius kastos klasės iš pilkos masės animal. Nelegali būti tarp minimal ir digital. Iš mano DNR aš nemokėsiu PVM-o. Geriau su BTR sugriauti būstą VRM-o. Boom! Demo provokatoriai, Frankfurtas, Vilnius korumpuoti. Vieta vietoj koklarikščio po kilpą. Nutiltų man sako jie, bet chūnį patylėsiu aš. Wikileaks to info viešinam pagal bangas. Tas kas šiandien tyli, hey ho. Jaučiuos geriau negu įtraukis tos didžiai Joe Seimo. Lyderiam paleidžia vidurius, kai tu dar drįsti. Viešą ir per aplinkų pyderiam ant proto pristi. Yo, aš nemėgstu apsimetelių ir pasikėjusių sumautų mažvykių reperių. Ir tų, kur vaikšto miniom prisigėrusių urlikų. Ir dar tų rusių, kur spjaudo siemkės prie turnikų arba turtingų tėvų vaikelių. Žinau ir tų jų nemėgsti, tik kartai žmonės dalytų klopės ant kelių. Nevaidink grūtą, eik geriau žiūrėti Dexterį. Jau, aš nemėgstu tėvų ir gimdytojų. Už įkaltas tiesas ir kompleksus įtariu. Už limitus ir įsitikinimą, kad svarbiausia gauti laiku ir gerą atlyginimą. Už pagėžą lyginimą, gretinimą. Už skaudžią tiesą ir už tai, kad vis dar tikiu įstatymą. Pasaulis apakina savo iliuzijom. Nemėgstu ir tų, kur vis dar atsigrėžia Rusijon. Suprantu, šią sistemą sukūrė alkoholis ir pagirios. Bet protėviai tie, kur užėjo kentėdami lagerios. Iškovojo šią laisvę per kraują ir prakaitą. O dabar jau jai sukūrėm pakaitalą. Sukūrėm pakaitalą. Kreminiai, teminiai, piemenis, kiemetai, mėmeliai, sisteminiai, vienetai tampa probleminiai, džiunglėse, cheminiai, leveliai, jungiasi, dieve, tai ką mane tu įrėminai, drumslėse, mano demonai lauk, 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 mano demonai lauk. Kreminiai, teminiai, piemenis, kiemetai, mėmeliai, sisteminiai, vienetai tampa probleminiai, džiunglėse, cheminiai, leveliai, jungiasi, dieve, tai ką mane tu įrėminai, drumslėse, mano demonai lauk, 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 mano demonai lauk.